Pratimas numeris vienas. Šis pratimas yra pradedantiems groti harmoniką ir kad labiau suprastumėte, kaip reikia naudoti bosus ir kurios natos atitinka kurį bosą. Būtent šis pratimas yra paremtas grojimu, gamos grojimu. Na, o gamą pradedame groti nuo do natos, tai yra trečias klavišas nuo viršaus. Ir grojama tokia, kaip ir galima sakyti, eglute. Tai trečias nuo viršaus šitoje eilėje, antras nuo viršaus antroje eilėje, tuomet ketvirtas nuo viršaus šioje eilėje, trečias nuo viršaus antroje eilėje, penktas šioje eilėje, ketvirtas šioje. Žodžiu, kai grojama, tai yra, tarkim, trečias antas, ketvirtas trečias, penktas ketvirtas, šeštas penktas, septintas šeštas, aštuntas septintas ir taip toliau. Tai vat yra grinai gamos pirštuotė. Pabandom pagroti. Pabandysiu parodyti vieną pirštų. Ir atbulinę tvarką. Dar kartą. Kas liečia pačią pirštuotę, iš tikrųjų yra skiriasi, nėra galima sakyti tokių taisyklių, kaip reikia groti gamą, būtent nuo harmonikos, kurios pirštus reikia naudoti. Kurios pirštus aš naudoju, tai aš pradedu vidurinį pirštų. Pirmas, tuomet trečias, antras, trečias, pirmas, taip toliau. Tai reiškia naudojimą, aš pagrindinę naudoju štai šiuos tris pirštus grojant. Bet vėl tai priklauso nuo muzikantų, galite naudoti tik šiuos du pirštus. Na, o dabar pabandant sujungti kartu ir bosą. Tai vat, bosas reiškia pradedamus groti taip. Yra pati tolimiausia eilė, ta prasme arčiausia krašto eilė. Tai yra visi bosai, kurie naudojami būtent grojant lietuviškas liaudės dainas. Tai vat yra pirmi du klavišai. Paskui eina trečias, ketvirtas klavišas. Paskui eina ketvirtas, penktas. Nu, čia jau yra šeštas, atsiprašau, tai septintas, aštuntas jau yra skirtingi, naudojami taip pat grojant liaudės muziką, tačiau tai yra jau kitos tonacijos. Kadangi mes grojame gamą iš vienos tonacijos, tai naudosime tik tai šiuos pirmus šešis bosus. Tai grojant apatinį bosą yra reikia naudoti šiuos du pirštus. Grojant trečią, ketvirtą reikia naudoti šiuos du pirštus. Rodo dar kartą. Apatinis šie du pirštai. Ne? Ir vidurinis šie du. Na, o trečiasis, trečia pora boso, šie du pirštai. Dar kartą rodo. Pirštuotė yra labai svarbi.
kai kurius muzikantus, tarkim, jeigu seksite, kaip jie groja, dažniausiai naudoja tik tai du pirštus. Bet vėlgi stengiantis groti pagal, na, šiek tiek profesionaliau, sakyčiau, reikėtų naudoti visus keturis pirštus grojant bosą. Tai vėlgi apatinis, galbūt dar kartą, vidurinis, trečias ir vėl vidurinis. Gerai, tai pradedam groti bosą. Do nata, grojamas bosas yra vidurinis. Re nata, viršutinis. Žemyn vėl. Šiuos bosus, kad būtų lengviau susigaudyti, vadinsime žemutinis, vidurinis ir aukštutinis. Tai žemutinis, vidurinis, aukštutinis. Do, vidurinis, aukštutinis, vidurinis, žemutinis, vidurinis, aukštutinis, aukštutinis, vidurinis. Dar kartą. Iki apačios turėtų taip skambėti maždaug panašiai. Prieš pradedant groti dainas ir melodijas, tuomet bus aiškiau susigaudyti, kuris bosas kuriai natai tinka.